Investuokite į akcijas ir ETF su Admirals ir niekada nepraleiskite rinkos judėjimų. Paverskite savo investavimo idėjas realybę. Jūs nusprendžiate, į kurią įmonę investuoti, kada laikas pirkti, o kada parduoti. Registruokitės šiandien. Labas, mėlyi žmonės, aš esu Silvija ir šią audringą prieš paskutinę vasaros dieną jums žinias pradėsiu nuo nykių Prigožino laidotuvių. Pagaliau į žemę be jokios pompastikos buvo įkištas karo nusikaltelis ir teroristas Jevgenijus Prigožinas, kurį tikėtina, arba ne, beskrendant nužudė Putinas. Uždarų laidotuvių Sankt Peterburge detalės buvo slepiamos iki paskutinės minutės. Policijos pareigūnai ir civiliais rūbais apsirengę Wagner samdiniai vienu metu pasirodė keliose miesto kapinėse. Nors padugnė atgulė šalia tėvo, siekiant nukreipti dėmesį kitose kapinėse, buvo surengta inscenizuota procesija su netikru karstu. Nepriklausomi Rusijos žurnalistai juokauja, kad įvykdyta specialioji Prigožino laidotuvių operacija. Tikėtina, žudikas laidotuvėse nedalyvavo. Pastarąją parą okupantai nesėdėjo sudėję rankų ir surengė 60 artilerijos atakų prieš fronto gyvenvietės, iš kurių 8 kartus šaudė tiesiai į gyvenvietės. Paleista daugiau kaip 320 sviedinių. Buvo sužeistas civilis gyventojas, apgadinta 11 privačių namų ir bažnyčia. Taip pat Rusija teigia, kad Juodojoje jūroje esą sunaikino 4 Ukrainos karo laivus, kuriuose buvo iki 50 kariškių. Informacija nėra patikrinta. Įsibrovėliai surengė didžiulė seniai regėto masto ataka Kyjeve dronais ir raketomis. Net keliose rajonuose užfiksuotos nuolaužos, sunaikintos vitrinos, apgadinti fasadai. Žuvo 2 žmonės, 1 sužeistas. Ukrainos oro gynyba numušė visas 28 raketas ir 15 iš 16 bepiločių orlaivių. Čekarsų srityje irgi buvo girdėti sprogimų garsai. Orkai paleido raketas iš bombonešių Tu-95MS. Sprogimai dundėjo ir Odesoje. Tuo pačiu mus pasiekė kaip niekada daug žinių apie ukrainiečių kontratakos okupuotose teritorijose ir net pačioje Rusijoje. Okupantė masiškai puolė dronai, griaudėjo sprogimai. 6 regionuose jautėsi toks dūmų kvapelis. Laikinai okupuotoje Novokachovkoje, Chersono srityje, buvo susprogdinta prieš rinkiminė vieningosios Rusijos regioninė būstinė. Niekas nenukentėjo. Laikinai okupuotame Mariupolyje nuo ryto tęsiasi sprogimai. Oro gynyba veikia, o įsibrovėlių lėktuvai buvo pakelti į dangų. 2 dronai atakavo Briansko sritį ir bandė kalti į televizijos bokštą, tačiau buvo numušti. Taip bent jau teigia teroristai. Krymas taip pat buvo atakuojamas bepiločių orlaivių Sevastopolio įlankos srityje. Ypatingai malonus vaizdas atkeliavo iš Pskovo aerodromo. Jo teritorijoje aidėjo sprogimai ir kilo didelis gaisras. Aerodromą atakavę dronai apgadino 4 lėktuvus. Ukrainos prezidento patarėjas Michailo Podoliakas sako, kad tai, ką daro rusai, yra nukreipta prieš civilius gyventojus ir yra kerštas už Kyvo atakas Rusijos teritorijoje. Tuo tarpu Maskva grasina, kad ukrainiečiai neliks nenubausti už savo darbą. O vienas žinomiausių Rusijos propagandininkų Vladimiras Solovjovas pareiškė, kad dronai į Pskovo aerodromą galėjo būti paleisti iš Baltijos šalių. Todėl Baltijos šalis branduolinių ginklų reikia nušluot nuo viso žemės paviršiaus. Jėzus Marija. Nu. Na ir pabaigai smagi plevesuojanti naujiena. Ukrainos kariai iškėlė vėliavą prie Antonivkos tilto kairiajame Dniepro upės krante prie laikinai okupuoto Chersono regiono. Pratinkitės, okupantai, pratinkitės prie tokių vaizdelių. Sinoptikai perspėja. Į Lietuvą vėl atėjo pavojingų orų metas. Pirmoji banga užklupo jau praėjusią naktį. Perkūnijas markavosi Suvalkijos, Jurbarko ir Vidurio Lietuvos regionuose. Žaibų būta tiek daug, kad sinoptikai juos net suskaičiavo ir sudėjo ant žemėlapio. Na jo, raudonų taškiukų tiek daug, kad beveik priliksa 16-mečio paauglio išbertam veidui. Prognozuojama, kad antroji dalis prasidės šiandien Vilniuje ir raginama pasisaugoti. Apie pietus pasirodysianti audra atneš ne tik perkūniją, bet ir stiprų vėją, vietomis net iki 23 metrų per sekundę. Žmonėms iki 60 kg rekomenduojama likti namuose. Ateinančiomis dienomis taip pat dar galime tikėtis lietaus su perkūnija, tačiau intensyvumas jau bus žymiai mažesnis. Sostinės gatves prižiūrinti įmonė
įmonė Grinda patikino, kad artėjančiai audrai ruošiamasi iš anksto. Tikrinami nuotekų surinkimo trapai, ruošiama įranga atlaisvinti nuo medžių užblokuotus kelius. Anot jų, didžiausias pavojus gali kilti remontuojamose gatvėse. Jums palikti ir keli patarimai, kaip elgtis per audrą. Tai, nestatyti automobilių po senais medžiais, nerizikuoti pravažiuoti apsemtų vietų ir apie sunkiau pravažiuojamas gatves pranešti. O Laisvės TV dar savo ruoštų primena, žaibuojant, nežiūrėkit pro langą, žinokit. Na, o dabar apie tikrą audrą. JAV nacionalinis uraganų centras pranešė, kad uraganas Idalija jau pasiekė Floridą. Pasiekus žemyną, Idalijos kategorija nukrito iki trečios, tačiau greitis vis dar siekia beveik 56 metrus per sekundę. Valdžios įstaigos rekomenduoja žmonėms evakuotis, nes po uragano tose vietose kurį laiką bus neįmanoma gyventi. Gal vilniečiai šiandienos taip jau ir nebebijokim tada? Kadangi neseniai uždarėm du pasienio punktus su Baltarusija, laikas pakalbėti ir apie pačią imigraciją. Nacionalinio saugumo ir gynybos bei užsienio reikalų komitetų atstovai aptarė legalios imigracijos mechanizmus ir kaip jie veikia Lietuvos saugumo atžvilgiu. NSGK pirmininkas Laurynas Kasčiūnas sakė, kad jo žiniomis užsienio darbuotojams laikini leidimai gyventi yra išduodami per lengvai. Darbuotojai tikrinami per mažai, trūksta analizės ir sprendimų priėmimo. Jo siūlymų reikia didesnio VSD indėlio. Tam, kad užsieniečiai galėtų lengviau įsidarbinti, egzistuoja išorės paslaugų tiekėjai, tačiau anot Kasčiūno, VSD su jais turėtų derinti valstybių sąrašą ir išanalizuoti, ar piliečiai nekelia grėsmės. VSD nuomonė šiuo klausimu yra būtina, kad pas mus nesitiktų taip, kaip atsitiko kitose vakarų valstybėse, kai imigracija iššaukia visuomenę susiskaldymą, integracijos sunkumus ir šalies zonas, į kurias kojas geriau nekelti. Bet ekonomikos ir inovacijų ministrė Aušrinė Armonaitė sako, kad ši kritika tėra politiniai pasvarstymai. Migracijos departamento knygutėse matomi nemaži skaičiukai. Lietuvoje šiuo metu gyvena 195 550 užsieniečių, o tai yra 6 tūkstančiais daugiau nei prieš pusę metų. Prie tokio pagausėjimo labiausiai prisidėjo Baltarusiai ir truputis rusų. Apskritai, po nepriklausomybės atkūrimo Lietuvoje pirmą kartą kone 7% gyventojų yra užsieniečiai. Seimo ateities komiteto pirmininkas Raimundas Lopata užkabino ne ką mažiau įdomesnį faktą. Kasdien į Lietuvą atvyksta beveik 4,5 tūkstančio baltarusių, bet vizų išduodam tik 1000 per mėnesį. Ir žinot, kas dar yra 1000? Tai yra padirbtos vizos kaina Baltarusijos juodojoje rinkoje. Dar pridedi porą buteliukų vandens su laipsniais, turgaus barygai ir prie vizos gausi spes palydą iki sienos ir maišą bulvių pragyvenimui. Tuo tarpu vyriausybė pritarė vidaus reikalų ministerijos parengtoms įstatymo pataisoms dėl neteisėtai sieną kirtusių migrantų sulaikymo, kuriuose be kitų pakeitimų numatomas individualus vertinimas dėl teisės laisvai judėti. Jos bus teikiamos Seimui. Nu tai va tiek va šitai šiam kartui, žinokit. Blitz naujienos. Klaipėdos apylinkės prokuratūros prokurorės nutarimu į Rusiją savo dukrą neteisėtai išvežęs Uostamiesčio rajone gyvenantis vyras, kaip skelbiama Algirdas Švanys, pripažintas įtariamuoju dėl vaiko pagrobimo bei neteisėto valstybės sienos perėjimo. Lietuvos ekspertų nuomonė. Įtakingiausi žiniasklaidos atstovai yra žurnalistas Edmundas Jakilaitis, LRT vadovė Monika Garbačiauskaitė Budrienė bei apžvalgininkas Rimvydas Valatka. Visuomenė įtakingiausių taip pat laiko pono Jakilaitį, antroje vietoje LRT žurnalistė Rita Miliūtė, trečioje Valatka. Buvusiam sostinės vyriausiam architektui Mindaugui Pakalniui Vilniaus savivaldybės įmonė susisiekimo paslaugos išmokėjo 5,5 tūkstančių eurų išeitinę. Įmonėje jis ėjo projektų vadovo pareigas. Vėliau įmonė nurodė, kad Pakalnis dirbo pusę etato, o jo pareigybės atlyginimo rėžiai pilname etatui yra nuo 1689 iki 2140 eurų į rankas. Vilniaus savivaldybė konkrečios išeitinės kompensacijos dydžio taip ir nenurodė. Dėl aukštinančių rusų tautą popiežiaus Pranciškaus pasisakymų Sankt Peterburge, užsienio reikalų ministerija kviečia pokalbiui Vatikano atstovą Lietuvoje. Apaštalinis nuncijus pokalbiui pakviestas rugsėjo pradžioje. Pakartosiu, kad katalikų bažnyčioje susirinkusiems popiežius teigia, kad jūs esate didžiosios Rusijos didžiųjų šventųjų karalių Petro Didžiojo, Jekaterinos antrosios, rusų tautos, kurioje tiek daug kultūros, tiek daug žmogiškumo vaikai. Kijevas apkaltino Pranciškų skleidžiant imperinę propagandą.
Lietuvos švietimo darbuotojų profesiniai sąjungai pranešus apie planuojamą streiką rugsėjo viduryje, dar viena Lietuvos švietimo ir mokslo profesinė sąjunga teigia, taip pat ketinanti tai daryti, jei per rugsėjį nebus sutarta dėl keturių jos keliamų reikalavimų. Konkrečius reikalavimus ketinama paskelbti pirmadienį rugsėjo 4-ąją, kai visi išsiblaivys po rugsėjo 1-osios. Mėlyje, šiandien aš esu su tokiu keistesniu vienu klausimu. Šiandien, šią naktį, pasirodys super mėnulis. Mėlyje, ar stebėsite? Ir jeigu pastebėjote, parašykite man, kaip jisai atrodo. Nes tokia galimybė pasitaikys tik kartą per kelis dešimtmečius. O kad baigėsi vasara ir prasideda darbai, tai nepamirškit savo draugų. Komentarų metas. Mėlyjei, labai ačiū už tiek daug pasiūlymų, kur jūs išleistumėt milijoną. Bet man labai patiko Drusba Moralis, kad sako, kad milijoną duotų gal nelabai tėvynės labui, bet visiems tiek žinių vedėjams, įskaitant Demiko, padarytų plastinę operaciją, kad visi atrodytų kaip Timūras. Nu tai žinokit, aš taip manau, kad rytoj aš atrodysiu labai kaip Timūras. Ačiū jums, tiek žinių.